stebėti seną skėtį be jokia mama. Ir suprantu, kad nebeliko neįmanomo. Šypsais, nors lyja lietus. Jei galima, jau nebeskirsiu tau trupučių pasimatymui. Šiandien kviečiu tave ne šokiui, o gyvenimui. Šypsais, nors verkia dangų. Lašai jau kalba už tave, todėl gali neatsakyti. Labas. Labas. Sveiki. Koks vardas tavo? Dominikas. Dominikai, turi puikų skonį, noriu iš karto pasakyti. Be abejonės. Pasirinkai labai nuostabią dainą. Žinau. Dominikai, šiaip aš labai iš tikrųjų vertinu visus atlikėjus, kurie pasirenka mūsų dainas ir jas atlieka, nes tai yra dviguba atsakomybė, man atrodo. Ir čia nėra renkamos dainos dėl to, kad įtikti tam mokytojui, bet iš ties mes patys, aš asmeniškai jaučiu labai labai didelį kriukriu, tai yra ačiū už šitą, už šitą tavo pasirinkimą. Tiktais aš truputėlį noriu pailiustruoti vieną tokį dalyką. Jeigu tu leisi, aš paimsiu mikrofoną čia. Tai aišku. Ir pasidalinsiu tokia mažytė paslaptimi. Yra du skirtingi dalykai. Ir galimi dalykai scenoje. Vienas dalykas, mes galime padainuoti tai formaliai, kadangi liepia ateiti mama, liepia atsistoti, viskas čia baisu, padainuoti taip... Na, neaišku kam, neaišku kur, truputėlį pataikiau natų, truputėlį nepataikiau, nes nėra žvilgsnio, kam mes tą dainuojame. Ir aš labai tave puikiai suprantu, nes tavo žvilgsnis yra kur? Užsisukusios trys kėdės, ar ne? Nežinau, lempos čia kažkokios, žmonių čia nėra nei vieno. Ta prasme, kam dainuoti, ar ne? Labai sunku įsivaizduoti. Ir man asmeniškai labai sudėtinga yra be žmonių apskritai koncertuoti, kai nėra žmonių arba jie kur nors sėdi, begalė koncertų būna, kur ten valgo, kur nors tenai kotletus, o tu tenai dainuoji, žinai, ir niekam neįdomu. Tai yra siaubinga patirtis ir aš labai labai tai suprantu. Ir aš noriu pabandyti tokį dalyką, jeigu mums duotumėt kamerą vieną, pavyzdžiui šitą, ateikit pas mus. Dominikai, man visada buvo baisus dalykas kamera. Nu, žiaurų žvėris, tu pasidžiūrėk, koks jisai su tokiu ranka didžiulė, kažkokį lempą dega, žmogaus nėra, kažkoks robotas, ane, su tavim čia kalba. Pabandyk įsivaizduoti, kad per va šitą skilutę yra tavo dabar sėdintis draugai, kitoje va toj skilutėje yra sėdintis tavo tėvai, artimieji, draugai, giminės, visi žmonės, kurie stebi dabar LNK televiziją. Įsivaizduok, dabar įsivaizduok, kad tai yra ne tas robotas, o tai yra tie žmonės. Ir pabandom kartu padainuoti šitą dainą. Pabandyk įsivaizduoti ir pabandom padainuoti šitą dainą kartu. Tu nieko prieš? Nieko. Žaibiukas iš alkūnės. Ava. No. Galima? Galima ramiai stebėti seną skėtį, vėjo genamą.
suprantu, kad nebeliko neįmanomo. Šypsais, o lyja lietus. Dominikai. Jei galima, jau nebeskirsiu tau trupučių pasimatymui. Šiandien kviečiu tave ne šokiui, o gyvenimui. Šypsais, nors verkia dangus. Lašai jau kalba už tave, todėl gali neatsakyti. Man irgi taip atrodo. Ačiū Dominikai, kad atėjai. Man buvo labai didelė garbė su tavim padainuoti. Ačiū. Duok žaibiuką į koją. Gž, į kitą. Gž, alkūrę. Ir užpakalis. Bam! Super. Ačiū Dominikai. Iki Dominikai. Iki. Ate. Aš kitą sezoną ateisiu. Labai. Būtinai. Įspėjimas. Čia man ar Donatai buvo? Visiem. O tai va. Ruoškitės. Mes lauksim tavęs. Gerai. Aš labiausiai. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir būk pirmas, kuris pamatys dalyvių pasirodymus.